Sveiki, gyvi mėly bičiuliai, sveiki įsijungę Delfi televiziją arba LKL oficialią svetainę jūsų dėmesiui. Dar vienos BCF LKL čempionato rungtynės. Netikslus perdavimas čia greitas pasvaliečio polimas. Yra pagrindinis aikštės teisėjas, jam talkininkauja Gintaras Mačiulis. Ir netaiklus kamuolio kūno metimas. Raitas iki galo, 14-13, ginasi prieš Manigą. Į kraštą Lekūnas ir 3 taškai, 22-13. Gynėjas. Ausijas iš krašto ir 3 taškai. Dar. Akimas Raitas pataiko. Šoši visiškai laisvas, subirėjusi. Nu, štai, tai ko nebuvo pirmoje rungtynių pusėje. Gražus biručio žaidimas. Pamatė. Maniga iš toli, dar vienas jo tritaškis. Šaulys palieka kamuolį Laurynui Biručiui. Netgi, atsiprašau, 10 čia taškų pralaimi kėlinį. Ausijas laisvas ir lygina rezultatą. Arturas Ausijas. Bobrovas, oi kaip gražiai klaidina, labai gražiai. Kaip vaiką dabar maudo. Sabeckis. Pats iki galo Donatas Sabeckis. Lekūnas vėl įmas iniciatyvos. Ir šį kartą daro sėkmingai. Jūzas iš beprotiškai toli. Pataiko Trevonas Jūzas. Sabeckis prieš Arturą Ausėje. Gražus numetimas Raitu. Ir Raitas nepataiko. Dar lieka laiko ir Lekūnui. Lekūnas iš labai toli. Pataiko! Pataiko Tomas Lekūnas iš aikštės vidurio. Tiesiog neįtikėtinas metimas ir Šiauliai lieka sustingę aikštės viduryje. Tiesiog fantastiškas, neįtikėtinas Tomo Lekūno tolimas šūvis. Ir Pasvalio pieno žvaigždės švenčia LKL čempionate 12-ąją savo pergalę. Vau, tiesiog vau, kokiu metimu laimi šias rungtynes Pasvalio pieno žvaigždės. Tomas Lekūnas rezultatyviausias komandoje, Trevonas Jūzas taip pat patraukė ekipą svarbiausiais momentais.